Labai diena Lietuva, tikiu, kad šita savaitė daugam buvo tokia ne visai įprasta, po švenčių gal ir sunku į įprastas veiklas įsivažiuoti, tai visai jau čia pat ta savaitės pabaiga, kviečiu ją užbaigti, bent jau tą darbo dieną, kartu su Labai diena Lietuva ir temomis, kurias jums šiandien paruošėme. Ir viena tų temų yra, kad Ukraina vičiūnų grupė įtraukė į tarptautinių karo remėjų sąrašą dėl tiesiamos veiklos Rusijos rinkoje. Tad mes iš karto po žinių aptarsime, koks galimas tokio sprendimo poveikis. Prezidentūra jau kiek anksčiau pasiūlė keisti ambasadorių skirimo tvarką, tad ar siūlomas modelis leistų išvengti nesutarimų dėl kandidatų, tiek šią, tiek keletą ir kitų temų su politologe Rima Urbonaite tradiciškai apžvelgsime. Gruodis buvo mažiausiai saulėtas per visą šalies orų stebėjimo istoriją, tad kaip saulės trūkumas atsiliepia mūsų psichiniai sveikatai, tai taip pat viena laidos temų, turbūt daug kas ir patys savo gyvenime pastebite tą saulės trūkumą, pasižiūrėkime, kągi galime padaryti, kad jaustumėmės visi energingiau. Na, o pasibaigus šventėms, jau taip prie pat tai pabaigai atėjus, apie kalėdų eglių nupuošimą pakalbėsim, nes tikrai yra įvairiausių būdų, kaip jas ir dar panaudoti galima, pavyzdžiui, siūloma jas padovanoti žirgynams. Kokia nauda žirgynams iš šių eglių, taip pat atsakymų ieškosim visai netrukus. Bet pradžioje naujausi pranešimai ir kolegė Jovita Vitkauskė. Labadiena, eterė žinios. Prie degusio daugiabučio viršuliškėse esančioje... Labai diena Lietuva toliau jūsų ekranuose ir pirmiausia apie žinę, kad Ukraina oficialiai įtraukė vičiūnų grupę į karą remiančių verslų sąrašą dėl tiesiamos veiklos Rusijos rinkoje, nepaisant ilgai besitęsiančių pažadų iš ten pasitraukti. Prekybininkai Lietuvoje reaguodami į tai, ką sako, tai kad gaminių iš lentynų dėl to kol kas neketina išimti, nes teisiškai niekas nesikeičia. Mes išsamiau šią temą kalbame su Kauno technologijos universiteto profesoriumi Ryčiu Krušinsku. Labai diena. Labadiena. Tai viena vertus teisiškai niekas nesikeičia, o kaipgi visgi čia yra su verslo morale tokiais atvejais? Žinot, na, verslo morale yra tame tarpe ir subjektyvus dalykas. Be jokios abejonės visuomenės lūkestis yra visiškai Ukrainos pusėje ir jeigu galima paprastai pasakyti, čia pinigų visuomenė norėtume skaičiuoti, tačiau kalbant apie tai kiek kainuoja pasitraukimas iš vienos arba kitos rinkos, be mums paprasta akimi matomų dalykų, tai tokių kaip prekės, prekinis ženklas, esantis ant produktų, yra daug ir kitų finansinių dalykų, tokių kaip įmonių arba įmonių grupių skolos, įmonių apyvarta, mokami mokesčiai. Ir tik tai kompleksinis veiksnių sudėjimas jis galėtų galbūt na, aiškiau nusakyti, kiek gali kainuoti tas verslo praradimas arba verslo išėjimas iš vienos arba kitos rinkos. Tai šioje vietoje, na, aš manau, kad tie skaičiai, finansiniai skaičiai, jie be abejo yra savininkų, turbūt, na, kompiuteriuose arba galvose, ir jie turi priimti sprendimą, kiek tai kainuoja, kokį nuostolį galima patirti, išeinant iš vienos arba kitos rinkos. Tačiau, be abejo, visuomenės lūkestis ir moralė, yra turbūt tai, apie ką mes daugiausiai kalbame ir tai yra suprantama dabartinės situacijos kontekste. Nes matyti ne viską galima ir finansiškai įdėti į tas lentynėles kaip patys kaštai pasitraukimo, bet matyti ir tam tikri kaštai reputacinės žalos gali būti patirti. Ir šiuo atveju, kaip Jūs manote, ar toks sprendimas, kad Ukraina įtraukė dabar į tokį sąrašą šią įmonę, ar gali paveikti pirkėjus renkantį šią produkciją, ar jau labiau tikėtina, kad tie, kas norėjo boikotuoti, tai tą jau darė ir iki šiol? Na, aš manau, kad pastaruoju metu bet kuri atsirandanti papildomą informaciją vienai arba kitaip pirkėjus paveikia. Be abejo, mes galime kalbėti apie skirtingas pirkėjų grupės, na, jaunajai kartai, moraliniai dalykai, skaidrumo dalykai, tas
žalumo aspektas, tvarumo aspektas galbūt vaidina didesnį vaidmenį negu vyresniai kartai. Tačiau jeigu mes žiūrėsime per tą finansinį aspektą, tai be jokios abejonės visi suprantame, kad bet kuri verslo veikla turi generuoti pajamas, iš jų gaunamas pelnas ir be abejo, kas už to stovi, nu, tai gal stovi savininkai. Iš šioje vietoje galbūt, na, aš kaip ir pilietis, turbūt labiau pasigendu pačių savininkų aiškesnės, tikslesnės pozicijos ir tokio įėjimo į visuomenę, aiškinant priežastis, kodėl jie negali padaryti kažko arba daro vienaip arba kitaip, lyginant su tuo, ką mes išgirstame kaip informaciją iš papildomų rinkų. Taip, nes ką mes, kas aišku apie pačią įmonę, tai kad nors pažadai pasitraukti, bet štai ieškome nauji darbuotojai, mokami toliau mokesčiai pačiai Rusijai. Bet, ponia Krušinskai, jeigu istoriškai pasižiūrėtume į panašius atvejus, kad ir antrąjį pasaulinį karą, tai ir daugiau yra buvę tokių pavyzdžių, kai šalys štai tęsia veiklas ir tam tikrą ekonominę naudą gauna iš šalių agresorių. Taip, pasaulyje. Jie yra vykdomi įvairūs tyrimai moksliniai, tai tikriausiai ir Rusijos Ukrainos karas po kelių metų taip pat išauks tam tikrą tyrimų sritį susijusį su karo ekonomika. Yra bandant ištirti, kiek įmonės, kurios pasitraukė arba nepasitraukė tos rinkos susijusios su karu, kiek jos papildomos naudos arba patyrė nuostolį. Panašus tyrimai yra daromi ir su antro pasaulinio karo, sakykime, istoriniais momentais, kai mes kalbame apie bendradarbiavimą su na, Vokietijos nacijais, tam tikrų kitų šalių, nes noriu minėti konkrečių pavadinimų, bet vis tik tai tokie tyrimai yra daromi ir jie atskleidžia tam tikras istorinės tiesas, sankcijų poveikį, kurių mes turėtume ateityje pasimokyti. Tačiau vis tik tai turėtumėm taip pat suprasti, kad ekonomikos variklis yra su vertė ir na, žmogus arba kaip esininkas tą vertę kurdamas jis nori naudos savo. Tai šioje vietoje yra labai daug persipinusių aspektų, tačiau vėlgi norėtųsi grįžti į tai, nuo ko mes pradėjome pokalbį. Vis tik tai moralinis aspektas, jis taip pat yra labai svarbus ir Lietuvai įvaizdžio prasme, tai tikrai na, neprisidės prie įvaizdžio gerėjimo arba gerinimo. Minėjot, kad yra ko pasimokyti galim iš istorinių atvejų, kokios tos pamokos galėtų būti? Tos pamokos yra tokios, kad vis tik tai istorija anksčiau arba vėliau, ji pritraukia dėmesį tyrėjų, istorikų ir tada pamatom, kurios kompanijos, net ir senai įsteigtos garsiosios Europos kompanijos, sakykim, praeitie bendradarbiaudamos su nacių režimu, jos augo, turėjo papildomą naudą ir tai tokie faktai įslendantys kompanijoms, jie neprideda tos pačios reputacinės naudos dabar, kai mes kalbame apie tokią karo situaciją Europoje. Reikėtų taip kalbėti. Juolab, kad net ir dabar mes, jei pasižiūrėsime Yale universiteto mokslininkai, jie turi net visų kūrę atskirą duomenų bazę, kurioje yra įtraukiami traukiamos tos pasaulinio lygio kompanijos. Tame tarpe ir Lietuvos kompanijų yra, kurios vienaip arba kitaip deklaravo savo ryšius su Rusija, išeidamos iš Rusijos, sustabdydamos veiklą, nutraukdamos investicinius projektus. Ir tokiu būdu, taip pat, tai yra kompanijų reputacijos dalykas, kuris vis tik tai tikimasi vienaip arba kitaip galėtų kurti naudą arba padaryti tam tikrą poveikį. Ačiū Jums. Jūsų įžvalgas Kauno technologijos universiteto profesorius Rytis Krušinskas buvo su mumis, beje, Vičiūnų grupė veiklą vykdo ir Ukrainoje, ten taip pat prekybos tinkluose galima įsigyti šios produkcijos. Žinoma, šitą temą ir vėliau žiniuose bus, kur dar daugiau informacijos apie tai, o mes dar apie Rusiją šiek tiek pratęsime, į šią savaitę ir šios savaitės Europos Sąjungos sprendimus pasižiūrėsime, nes buvo įvestos sankcijos Rusijos valstybiniai deimantų milžiniai Alrosa ir jos vadovui. Tai dabar detaliau apie tas sankcijas su LRT žurnalistu Mindaugu Aušra pasikalbėsim. Labas, Mindaugai. Labas, Simona. Apie pačias sankcijas detaliau, kas juose numatoma? Tai nuo sausio pirmos yra draudžiamas importas neapdorotų Rusijoje išgautų deimantų į Europos Sąjungą ir į tas vadinamą G7 priklausančią šalis
Ir tada taip pat sankcionuota ir pati įmonė ir jos generalinis direktorius. Tai matyt, šiuo atveju svarbiausias yra tas importo draudimas, jau kad nebepatektų tie deimantai. Kitas etapas su sankcijų įvyks kovo mėnesį ir bus uždrausti tie rusiški deimantai, kurie jau yra apdorojami užsienyje. Tai čia tik ką galiu dar atskirti, kad dabar yra tie neapdoroti, kai yra iškasami ir jie neatrodo taip, kaip mes matome jų juvelyriniuose darbuose. Tai jie yra siunčiami apdoroti į kitas šalis ir tai vat, jau bus draudžiama ir jų patekimas į ES ir G7 valstybės. Na, kol kas tai reiškia, kad nuo dabar dar porą mėnesių tie deimantai apdoroti, jie dar gali būti mūsų rinkoje, jeigu mes žinome, kokia yra tų deimantų kilmės šalis, nes tai yra gana taip pat sudėtingai nustatomas procesas. O nuo rugsėjo taip pat bus įvesta jau ir tokia nauja turėtų būti atsirasti sertifikavimo schema, kuri apskritai leis patikrinti, kur tas deimantas buvo iškastas, kokia yra jo kilmės šalis, kad galim būtų apriboti Rusijos deimantus. Tai kodėl tokių draudimų reikėjo ilgai laukti, nes iš tiesų ta rinka Rusijos deimantų, ta pramonė, į ją iš karto buvo atkreiptas dėmesys, vos tik prasidėjus plataus masto karui Ukrainoje. Ilgai teko laukti todėl, kad labai buvo sunku susitarti su valstybėmis iš tiesų ir pirmosios apskritai savarankiškai tų deimantų importą užsidraudė Jungtinės Amerikos valstijos ir Jungtinė karalystė. Iš kitos pusės dar buvo svarstoma, ar tai yra tas sektorius, kurį galbūt reikėtų labai griežtai riboti, nes nors čia galbūt skamba labai daug, kad visos pajamos gaunamos iš Rusijoje iš deimantų pramonės sudaro 4 milijardus eurų, bet iš naftos ir dujų eksporto Rusija gauna 380 milijardų eurų, tai kur kas tos didesnės pajamos yra. Ir šitos sankcijos, kalbant apie deimantus, jos tokias šiek tiek simbolinės yra, kai mes pažiūrim į tą perspektyvą pajamų, bet pagrindinė jų esmė yra vis dėlto praktiškumas. Grįžtant prie to, kodėl vis dėlto tiek ilgai užtruko, yra tokia taikoma jungtinėse tautose, sukurta prieš 20 metų, toks procesas, vadinamas Kimberley procesas, kuris draudžia krūvinų deimantų priekybą, krūviniai deimantai, tai deimantai išgauti iš karo zonų. Ir tai jo vis dėlto valstybės negalėjo jo pritaikyti, nes jis yra taikomas bendru sutarimu, o tame bendrame sutarime dalyvauja Rusija, tai jis būtų vetavusi šitą sprendimą. Tai jau kai užsidraudė Jungtinės Amerikos valstijos ir Jungtinės karalystės, vyko derybos tarp valstybių, ypač, žinot, kaip mes girdime, sudėtingiausia yra kažką nuspręsti Europos Sąjungoje, būtent dėl vieningos sistemos sukūrimo ir kodėl čia dabar tas didelis dėmesys į Europos Sąjungą krenta, nes Antverpene yra deimantų birža ir būtent Antverpeno prekybininkai ir lobistai darė įtaką Belgijos vyriausybei, sakydami, kad jie gali nukentėti, kad jų verslas gali nukentėti, todėl tie sprendimai iš tiesų labai ilgai brendo, kol galiausiai buvo pasiekta tai, ką mes turime šiandien. Nes Rusijos deimantai sudaro trečdalį viso pasaulyje išgaunamų tų neapdorotų deimantų, o iš kitos pusės 90% tų neapdorotų deimantų keliauja į Indiją, kad jie būtų apdoroti. Tai kodėl tiesiog neužtenka uždrausti tų gavį importo, tai yra prekybos tais deimantais, nes pavyzdžiui, kaip mes dabar matėm, 90% tų deimantų rusiškų nukeliauja į Indiją, ten yra apdorojami ir jų legaliai jie gali pasiekti anksčiau užsidraudusias amerikiečius ar britus. Taip, tai yra labai sudėtingi procesai, reikėjo tos vieningos sistemos, tai pagaliau jį yra, bet tam reikėjo labai nuoseklių ir išsamių derybų, kol galiausiai ir Belgijos vyriausybė pasidavė. Ir man daugai, tu kaip ir sakai, praktiškumas čia yra esmė, kalbant apie pačias sankcijas, o ne tiek jų tą kiekį, nes tai visgi simbolinis uždraudimas, tai visgi kaip tas praktiškumas, apie kokį čia poveikį galim kalbėti? Pirmiausia, kad ir simbolinis poveikis, bet jis reikšmingas, galim įsivaizduoti, kad mūsų rinkose ir Europos Sąjungoje ir G7 rinkose rusiškų deimantų nebebus. Čia galbūt yra svarbu tiems, kas
perka tos deimantus ir na, kurie dalyvauja toje priekyboje, kuriems patinka ta juvelyrika. Tačiau vis tiek bus turimtų iššūkių, nes pavyzdžiui, mes matome, kad sankcijos naftui ir dujams neduoda tokio poveikio, kokio mes labai norėtume, o deimantų pramonė pati iš savęs yra labai sudėtingi, jos logistika ir atsekaumas yra labai komplikuotas, labai įmantrus, na ir gali būti labai sunku tos draudimus įgyvendinti, nes pavyzdžiui, tuo pačiu deimantų biržoje yra prekiaujama kurį laiką, kelis kartus, kol galiausiai jį įsigyja juvelyras ir dažniausiai tie deimantai yra į tokias na, grupės sudedama, kurie yra išgauti iš skirtingų valstybių na, ir dažniausiai yra ženklinami kaip mišrios kilmės. Tai tam, kad tie rusiški deimantai toje mišrioje kilmėje nepasimestų, reikia sukurti tą sertifikavimo atpažinimo sistemą. Bėda tame, kad šiuo metu vieningos sistemos ar patvirtintos sistemos, kurią naudoja galbūt daugelis įmonių, jos nėra. Yra kelios įmonės, kurios naudoja kažką savo. Pavyzdžiui, yra gemologijos institutų, kurie ten tokiais mikroskopinius ženklinimus ant deimantų įdeda. Taip, kiti, pavyzdžiui, Izraelio įmonės daro 3D maketus tų deimantų, jos nuskenuoja ir na, saugojas bazėje. Tai vieni didžiausių tų brangakmenių kasybos įmonė apskritai yra savo technologijos sukūrusios. Bet tai yra labai nišiniai dalykai ir kiekvienas naudoja tai, ką jis yra sukūręs ir ką jis yra išsivystęs. Ir na, dar klausimas, kiek jie tarp vieni kitų, žinai, pasitiki jų pačių sistemomis. Tai reikės tą sistemą sukurti, kuri matyt bus labai brangi ir kuri teks tiems vakarų prekybininkams ir įmonėms ir yra svarstoma, ar ta kaina dabar persikels ir galutiniam vartotojui, kol kas nėra aišku, iš kitos pusės, jeigu tu iš rinkos išėmi trečdalį deimantų, tai vadinasi, jų kaina padidės gal gerai tiems, kurie yra nusipirkę, kurie turi sužadėtųjų žiedus, ar iš mamų, močiučių, ar šeimos paliktą juvelyriką, na tai akivaizdžiai tai yra gera investicija bus ir pabrangs, bent jau trumpuoju laikotarpiu. Bet yra išvelgiama ir kita šviesa tunelio gale, nes ta sistema privalės bus sukurtas, sertifikavimas privalės bus sukurtas, galima bus pasakyti, iš kur deimantas yra kilęs ir manoma, kad būtent todėl sumažės ir krūvinųjų deimantų pardavimas, nes nors jis buvo uždraustas toms grupėms, kurios tarpusavėje kariauja, pavyzdžiui, Afrikos žemynė ir naudoja deimantus, kad finansuotų tą karą įvairių sukilėlį ir taip toliau vyriausybinių, valstybinių lygmenių nelabai buvo tai taikoma ir mes jau girdėjom labai daug gandų, kad na, Rusija taip pat turi tenai įsikišusi ranką, kad ji labai tame procese dalyvavo, mes esam girdėję apie Vagnerio grupę ir krūvinuosius deimantus Afrikoje, taip. Tai manoma, kad ir paveiks krūvinuosius deimantus šitą vakaruose sukurtą sistemą ir jau galim bus labai aiškiai atsekti ir tai. Ir manoma, kad tai apskritai rinka padarys pačią skaidriausią, kokia ji yra tik buvusi, tai taip pat geras matyti žingsnis į priekį. Ačiū tau, Mindaugai, žiūrėsim, kaip toliau, koks poveikis bus juntamas, kalbant apie šias ir galbūt tolesnės sankcijas Rusijai, o eteryje trumpa pertrauka, po kurios kalbėsim apie mūsų visų emocinę sveikatą, kai tiek mažai, kaip šią žiemą, matome saulės. Baimė pasenti. Tikiu, kad ne vienas pasaruoju metu tikrai pasigedot saulės ir gal ir rytais iš lovos sunku lipti, kai taip niuru, tamsu, tai gali būti, kad tikrai neveltui taip ir jaučiatės, nes net ir štai sinoptikai paskaičiavo, kad praėjusį mėnesį gruodį turėjom mažiausiai saulėtų dienų, kiek gruodį yra jų buvę, kadangi saulė šalyje per visą gruodį švietė bendrai tai mažiau nei 9 valandas, bet jei pasižiūrėtume į tuos antirekordininkus tokius, tai pavyzdžiui, Varėnoje mažiau nei pustrečios valandos saulė švietė per visą mėnesį, o Vilniuje apie 3 valandas. Kokį poveikį toks saulės kiekis gali turėti ir turi mūsų sveikatai? Kalbame su medicinos diagnostikos ir gydymo centro Hila gydytoju, psichiatru, psichoterapeutu Eriku Stankūnu. Labą dieną. Labą dieną. Tai kokia išties saulės kiekis ir turi tą reikšmę poveikį mūsų kasdienį savijautai?
Be abejo, kad jisai turi ir kad mes visi reaguojame į sezoninius saulės kiekio sviravimus. Šiaip reikėtų mums turėti maždaug pusę valandos ryškios saulės per dieną, kad mes jausime visi, jau tokie visiškai budrus ir visiškai saliginai laimingi. Neryškios reikėtų gal poros valandų per dieną. Per dieną, o čia skaičiuojam, kad štai visą mėnesį tik tai šiais netaip suskaičiuot puiko. O tai ką ir reiškia žmogui, kai jis negauna tos saulės tiek, kiek tarsi reikėtų tai gerai savijau. Tai matom ir štai vaizduose cepelininis dangus visiškai. Labai geras pavadinimas, dėkingi tiem, kas jį sugalvojo. Kas darosi, žmonėm dažniausiai pradėjo vystytis savotiški nuotaikos sviravimai, dažniausiai į tą blogąją pusę, tai tokie kaip mėgustumas, silpnumas, jėgų trūkumas, pradeda traukti prie saldumynų beje, taip pat pradeda trikti miego ritmas. Žmonės pradeda pakankamai daug miegoti dienos metu ir atitinkamai blogai miegoti naktį. Ir jie turėtų tai atkreipti dėmesį ir imtis kažkokių priemonių. Apie priemonės tikrai dar pakalbėsim, bet dar norisi sugrįžti prie to, kas lemia, kad būtent saulė mums tiek įtakos ir turi. Ar čia mes bendrai kalbame apie tiesiog šviesą, nes būna kiti žmonės irgi sako, taip nėra jėgų, nes ateinu į darbą su tamsa ir išeinu su ta pačia tamsa, nes tiesiog tos mažiau šviesos paroje. Būtent apie šviesą yra eina kalba, nes mums tikrai yra reikalinga natūrali saulės šviesa, kurios tikrai negali kompensuoti dirbtinis apšvietimas. Ir kada jos trūksta, organizmas atitinkamai perina į tokį žiemos režimą. Aišku, jeigu kaip anksčiau žmonės gyvendavo ir daug laiko praleisdavo lauke, jie jausdavosi žymiai komfortabiliau. Šiuo metu mes keliamės, kaip jūs minėjote, su tamsa, grįžtam iš darbo su tamsa, o visą dieną praleidžiame prie dirbtinio apšvietimo. Tai dėl to patiriame pakankamai didelį būtent saulės šviesos deficitą. Ar yra kažkokios žmonių grupės, kurie dar jautresni būtent tam saulės trūkumui, nes visiems matyt norisi daugiau tos dienos šviesos, saulės šviesos dienoje, bet ar yra kam tikrai dar tikėtina, kad labiau stipresnis tas poveikis gali būti negauna? Stipresnis poveikis gali būti žmonėm, kurie yra linkę į depresinius sutrikimus ir šitie žmonės apsitai gali patirti netgi vadinamą sezoninės depresijas, klinikinės, kur kartais netgi tenka skirti ir gydymą. Ir dėl to žmonėm, kaip aš minėjau, reikėtų savim rūpintis patiem. Ir jeigu jie pradėjo jausti, kad jiem tampa gyventi žymiai blogiau, žymiai liūdniau negu įprastai, nereikėtų galauti iki paskutinės akimirkos, ką mūsų žmonės labai mėgsta daryti. Laukti iki paskutinio, kol jau negaliu. Jo, kol negaliu. Kad kokie tie pirmi simptomai yra, kad nelaukti tos ribos, kai jau nebegaliu, į ką atkreipti dėmesį, kas jau signalizuoja? Apie tai, kaip taisyklė signalizuoja toks laimės ir džiaugsmingumo ir pasitenkinimo gyvenimo praradimas. Mes kažką tai padarom ir mes nebejaučiam pasitenkinimo to. Iš paskos galime pradėti jausti, kad gyvenimas kaip ir nebetenka spalvų. Nebėra tokio emocinio reagavimo į kažkokius įvykius. Atsiranda pesimistinės nuostatos, niekas tikas nebedžiugina, pradeda netgi kartais įtrikti apetitas, atsiranda nerimas, įtampa. Tai rodo, kad gal čia jau nėra tiesiog reakcija kaip ir kažkokia tai sezoną ar švieso, kad jau galbūt pirmieji depresijos požymiai. Ar pastebėjot, kad žiemos metu ir jums kaip gydytojų jūsų praktikoje padaugėja pacientų? Padaugėja kartais žmonių, kurie yra linkę į sezoninės depresijos. Yra tokia tendencija stebima? Taip. Kokie tada viena vertus žinoma, kai jau yra tam tikros ligos, jau reikia dažnu atveju ir specialistų, bet šiuo atveju, jeigu tiesiog žmogus savo kasdienoje tiesiog pradeda jaustis tą pokytį, karštai galbūt ir su paros metu, su ta tamsa susijusi, ko galima imtis, kaip pirmiausia, savo pačiam padėti? Pirmiausia, gal kaip padėti savo pačiam, tai yra bandyti leisti vis dėlto daugiau laiko tada, kai yra šviesusis paros periodas. Tai pavyzdžiui, jeigu yra darbo metu galimybė,
leisti pietų pertrauką ne patalpose laukia, bent jau išeiti pasivaikščioti. Be abejo, mes turime savaitgalius, mes irgi galime leisti žymiai daugiau laiko lauke. Jeigu savaitgalį pabūni daug gamtoje, gal tada ir tos darbo dienos nelaukia gali kažkiek atsiverti? Kažkiek gali. Iš tos pusės tikrai reikėtų nepamiršti, kad mes esame socialinės būtybės ir kad tikrai verta bendrauti, tikrai verta leisti savaitgalius su jų mielais žmonėmis, draugais ir tai irgi šiek tiek padeda. Fizinis aktyvumas turbūt irgi vienas tų dalykų, kurias gali koks nors pasivaikščiojimas, pavyzdžiui, gamtoje. Tikrai matyti ir reikia duoti tam tikriausiai ir laiko, nes gali žmogus galvoti, štai aš taip blogai jaučiausi, išėjau, nu ką, pabuvau lauke, nieko man ten nepagerėjo savijautą. Matyti, čia irgi tokios kantrybės tam tikros. Čia ir kantrybės ir gal būtent gyvenimo įgūdžių formavimasis, kad mes turime rūpinti savimi, ne tik darbu, bet pirmiausia pradėti rūpinti savimi iš tos pusės, kad laikytumės tam tikro režimo. Kad miegotume tiek, kiek reikia, nepersidirbtume be abejo. Ta rutina irgi gali padėti viską susistiguoti, o kaip artimieji ir kiti draugai, kurie yra šalia, ar yra, pavyzdžiui, kaip patartumėt padėti kitam, kuri mato kitas, kad štai kažkoks slogus jausmas panašu, kaimyną, kolegą ar draugą apėmės? Aišku, po kol tai nėra dar ligos pradžia, tai tiesiog leisti laiką kartu, kaip geriausia aktyviai, geriausia lauke. O jeigu jau tai, aišku, pirmieji ligos požymiai, tai gal paskatinti būtent kreiptis į specialistus, nes žmonės turėtų kažkaip įsisąmoninti, kad jie neturi jaustis blogai. Kad jie nelauktų tos paskutinės akimirkos, kai jau pradeda trikti adaptacija, kai jau pradeda trikti darbingumas ir tik tuomet kreiptis, ieškotis pagalbos. Tiesiog žmonės anksčiau turėtų pradėti rūpinti savim. Kai kurie žmonės dar būna, sako, atsikėliau ir taip ir miegas ėmė ir energijos tiek nėra, bet štai kavos kelis puodelius štai dienoje išgėriau ir kaip mat pagerėjo. Ar čia geras būdas kava gerinti savo savijautą? Kai nėra geresnių, gal ir geras, bet nereikėtų to piknaudžiauti. Taip, viskam svarbiausia saikas. Be abejo. Ačiū Jums. Tai medicinos diagnostikos ir gydymo centro Hyla gydytojas, psichiatras, psichoterapeutas Erikas Stankūnas, su kuriuo aptarėme, kaipgi galim kiekvienas padėti savo šiuo laikotarpiu. O dabar apie mokslo pažangą laidoje, nes kasdienė mokslo pažanga tikrai gali suteikti įvairių galimybių efektyviau diagnozuoti ir tirti ir vėžinius susirgimus. Ir kviečiame dabar Jūs apsilankyti laboratorijoje, kurioje vėžio žymenis mokslininkai mėgina nustatyti iš piršto atspaudų. Pasak mokslininkų, paprastas piršto atspaudo testas, skirtas ištirti, ar nesergate krūties vėžių, galiausiai gali pakeisti mamografiją. Testo tikslas – gelbėti gyvybės ir mažinti išlaidas tyrimams, padidinti atliekamų tyrimų skaičių ir prieinamumą. Esu chemikė analitikė ir specializuojuosi masių spektrometrijoje. Beveik 15 metų dirbau kriminalistikos srityje. Prieš keletą metų iš teismo medicinos perėjau į medicinos diagnostikos sferą, labiau susijusią su praktika. Tyriau prakaitą molekuliniame lygmenyje. Bandymo metu tyriama pirštų atspaudų molekulinė masė, naudojant masės spektrometriją. Tai sistema, kuri matuoja molekulio atominę masę ir pagal tai jas identifikuoja. Pacientui piršto galiuku braukiant metalinės atramos paviršiumi perkeliamas labai plonas prakaito sluoksnis. Prakaite yra daug informacijos apie organizmą, bet mus domina baltymai. Kriminalistikoje labai panašus tyrimas yra taikomas atpažinti įtariamuosius, nustatant informaciją apie jų gyvenimo būdą, naudojant tik pirštų atspaudus. Šį metodą pritaikyti medicinėje diagnostikoje atpažinti vėžio žymes, tyrimo sumanytoje vaidina aukso vertės akimirką.
Mūsų tikslas – aptikti baltymus, kurie tam tikromis sąlygomis gali išduoti, ar tyriamasis turi gerybinį auglį, ar jo organizme vystosi ankstyva vėžio stadija. Eksperimento principas – iš piršto antspaudo tepinėlio gauti cheminį pėdsaką. Mėginį tyriame masę spektrometru. Tai suteikia mums pagrindinių molekulių vaizdą. Lygindami vaizdus su turimais kontroliniais mėginiais, galime pasakyti, ar jūsų organizme yra vėžinis susirgymas ar ne. Šis neinvazinis tyrimo būdas skausmingus ir riziką keliančius biopsijos ir mamografijos tyrimus leis atlikti tik tiems, kam jų tikrai reikia. Žinoma, kol kas šie jau ilgai vėžio diagnostikoje naudojami tyrimai gelbsti gyvybės. O mūsų tikslas – sukurti jiems pažangę alternatyvą. Novatoriškas tyrimas paremtas keliais mokslo pažangos įrankiais, kurių dėka galima atlikti analizę anksčiau netirtų objektų. Šiame tyrime apjungiamos net kelios pažangios mokslo sritys, tokios kaip lazeriai, masių spektrometrija, kompiuterinė įranga ir dirbtinis intelektas. Piršto antspaudo molekulinė sudėtis yra tokia pat unikali ir nepakartojama, kaip ir pats piršto atspaudas. Jis gali suteikti labai daug medicininės informacijos apie tyriamą asmenį. Tai dar viena nusikalsti linkusių asmenų profiliavimo forma kriminalistikoje. Tyrėjams tai dar vienas įrankis padėsiantis susiaurinti įtariamųjų grupę. Tikimasi, kad ateityje paprastesnė invazinis pirštų atspaudų tyrimas galėtų pakeisti dabar egzistuojančius diagnostikos būdus. Kelionė į specializuotą centrą su apmokytais darbuotojais profilaktiniam patikrinimui dėl krūties vėžio truktų maždaug iki 20 minučių. Taigi sumažėtų eilės laukiančių atlikti šį tyrimą profilaktiškai, liga galėtų būti diagnozuojama ankstesnėje vystymosi fazėje, gydimas ir išgyvenamumo rodikliai būtų gerokai efektyvesni. Visai netrukus eteryje žinios, dar prieš jas šiek tiek muzikos, o kitoje laidos valandoje tikrai kviečiu pasilikti ir toliau, nes lauks dar valanda pokalbių iš karto po 15 valandos žinių. Čia studijoje, kaip ir kiekvieną penktadienį, Mykolo Romerio universiteto politologė Rima Urbonaitė viešės. Apžvelgsime šio savaitės pagrindinės politinės temas, tiek prezidentūros siūlymą keisti ambasadorių skirimo tvarką, ar tai spręstų konfliktai iš esmės. Apžvelgsime ir Visvaldo Matijošaičio įvairiausius lydinčius skandalus šią savaitę ir dar čekiukų istoriją, kasgi čia politikų laukia. Kalbant apie ją, bus ir daugiau temų, kur verta padėti savo eglutes. Kalėdinės jau nupoštas pasirodo tikrai žirgynams, verta jas padovanoti. O kodėl, sužinosit visai netrukus, pasižiūrėsim ir į Niujorko teismo sprendimą susijusi su MeToo byla, viešinamais dokumentais šio atvejo. Tai kviečiu pasilikti tikrai kartu ir visai netrukus sulaukti 15 valandos žinių. My heart fills up with space
Toliau eteryje metas politinės temos apžvelgti su Mykolo Romerio universiteto politologe Rima Urbonaite. Labą dieną. Labą dieną. Tęsiasi ir toliau ambasadorių skirimo klausimai. Prezidentūra siūlo dabar keisti pačią tvarką, kaip ambasadoriai yra skiriami, kiek informacijos prezidentui pateikiama. Ar toks siūlomas modelis, kažtai prezidentas gautų pavardės visų siūlomų kandidatų, ne tik kas pirmas vietas gauna, ar tai spręstų iš esmės situaciją? Iš tikrųjų, šita situacija ir šita istorija, melodrama, kaip mes ją bevadintume, tęsiasi jau ne vieną savaitę. Bet būtent šią savaitę iš prezidentūros, o konkrečiai iš prezidento patarėjo Frederiko Jansono lūpų, nuskambėjo tokia frazė, jog norėtų keisti tam tikrą atrankos ir skyrimo procedūrą ir atitinkamai būtų galima remtis teisėjų atrankos ir skyrimo procedūra, kur, kaip jis sakė, teisėjų atrankos komisija atlieka tarsi analogišką kaip užsienio reikalų ministerijoje atestacinės komisijos funkciją. Po šitos citatos aš iš tikrųjų suglumau, nes jau kyla klausimas, ar apskritai profesionalumo ir kompetencijos kažkokie kriterijai prezidentūroje egzistuoja. Pirmas dalykas, teisėjų taryba neatlieka šios patarėjo minėtos funkcijos. Teisėjų taryba tik tai patarė prezidentui, kai šis pasirenka vieną jau vienintelį kandidatą ir atitinkamai atsiklausia teisėjų tarybos. O tuos atrankos procesus vykdo ir iš esmės tą sąrašą tinkamiausių kandidatų pateikia prezidentui pretendentui teisėjus atrankos komisija. Tačiau yra vienas momentas labai svarbus, kad šita mūsų atrankos dabartinė sistema teisėjų iš virš nacionalinių institucijų sulaukia kritikos dėl neskaidrumo. Kitaip tariant, mums siūlo sistemą, kuri nėra ideali. Ir būtent neskaidrumo momentas yra niekur kitur, o prezidento kandidato pasirinkimo etape. Neskaidrumo momentas yra prezidentūroje ir aš paaiškinsiu, kaip jis atrodo. Kitaip tariant, jeigu, pavyzdžiui, pateikiamas sąrašas kandidatų, prezidentas gali išsirinkti nebūtinai tą, kuris surinko daugiausia balų ir nebūtinai tą, kuris daugiausia balsų surinko už, o kurį nori, nors ir iš sąrašo galo. Taip, jie visi surenka minimalų balsų skaičių iš tos komisijos pretendentų teisėjos rankos, bet vis tiek, natūralu, jog kyla klausimas, o kodėl prezidentas pasirinko neaukščiausiai išreitinguotą kandidatą. Ir kai teisėjų taryboje kyla šitie klausimai, kokie yra motyvai, visada yra atsisakoma pateikti motyvus. Kitaip tariant, yra slepiamasi už prezidento diskrecijos. Tai dabar prezidentūra nori analogiškos situacijos su ambasadoriais, kas iš esmės išplėstų jos galias. Ir natūralu, kad mes liktume su labai labai daug neatsakytų klausimų. Nes dėl teisėjų atrankų aš lygiai taip pat stebiu išvadas komisijos ir prezidento pasirinkimus. Klausimų, kuo toliau to yra daugiau, atsakymų juos nėra. Tai jeigu mes norime tokio nedėlaus modelio, galime aišku bandyti. Bet problema juk yra ne pačioje procedūroje. Problema yra tame, kad niekaip negalima perlipti per asmeninės ambicijas, kad niekaip negalima surasti kompromiso tarp prezidentūros ir užsienio reikalų ministerijos. Ir nors šita istorija tęsiasi jau nežinia kiek laiko, mes turim ir šiandien dar situaciją, kai aš, pavyzdžiui, taip ir nežinau, kada vyko antras konkursas, kiek jame dalyvavo kandidatų. Tos informacijos paprastos, konkursas pirmas vyko tada, kandidatų tiek, pateiktas kandidatas prezidentui tada, atsakymas tada, antras konkursas tada, kandidatų tiek ir mes visos šitos informacijos iki šiol nežinom. Ir čia klausimas yra užsienio reikalų ministerijai. Aš tą klausimą keliu, nepaisant to, kad savaitės eina, atsakymų vis dar nėra. Kaip ir ambasadorių, kai kuriuose pozicijose. Ir ambasadoriaus irgi nėra. Tai kitaip tariant, kol yra iš esmės toks vaikų darželio lygio žnaibimasis, mes neturim atstovaujamų normaliai Lietuvos interesų. Kaip mes atrodome mūsų jau partnerių, pavyzdžiui, tų pačių Lenkų akise, aš net nenoriu svarstyti. Bet iš esmės, problemos tikrai nebus išspręstos vien su procedūrų pakeitimais. Už procedūrų stovi konkretus žmonės ir nuo tų žmonių prioritetų, kompetencijų, profesionalumo labai daug kas priklauso. O kai tu matai, kad ir asmeninės ambicijos žaidžia galbūt ne paskutinį vaidmenį, tada rezultato kažkokio kitokio tikėtis turbūt yra ir sudėtinga, nepaisant to, kad valstybei mes matome tikrai šiandien labai kenkiančią situaciją, kuriai vis dar nėra pabaigos, nes kaip mes girdėjome, ministras kol kas naujų
pavardžių neteiks, kol Seimo užsienio reikalų komitetas nepabandys kažkaip dar pasikalbėti su prezidentūra. Kita tema mūsų tikrai apie valstybės interesus ir Visvaldą Matijošaitį. Čia vėlgi tokia pavardė irgi dėmesio centre atsidūrusi šią savaitę, nes ir Vičiūnų grupė Ukraina į karą remiančių verslų sąrašą štai įtraukė vakar vieną žinę. Kitas klausimas, kad Laisvės televizijos akcija Viso Visvaldai, kuri buvo rengta, nepripažinta politinė reklama, bet ar čia šiuo atveju, ar čia klausimas įspręstas ir žinoma, kokią situaciją matome ir dėl Vičiūnų grupės verslo. Na, turbūt dėl Vičiūnų grupės mūsų tai neturėtų jau stebinti, nes akivaizdu, kad visi pažadai Kauno mero nutraukti verslus taip ir liko neišpildyti, nors tikrai turime jo paties pasisakymus ir įrašus, kur jau jis aiškiai pakankamai žadėjo, kad jau tada bus kažkokie rezultatai. Tų rezultatų kaip nebuvo, taip nėra, prekyba toliau vyksta ir kaip mes suprantame, na, iš esmės, iš kažkokio to situacijos tokios, kokia yra dabar, nėra išjudama. Kitaip tariant, niekas nevyksta. Bent jau už to, ką mes matome, niekas nevyksta ir apskritai yra informacijos, kad iš tikrųjų nelabai yra dedama daug pastangų, kad įvyktų. Bet kas dabar yra nutikę šią savaitę dar, kaip tas antras su Visvaldu Matijošaičiu susijęs epizodas, tai būtent dėl Laisvės TV akcijos Viso Visvaldai. Aš kadangi ir pati keletą mėnesių dirbu Laisvės TV, bet iš tikrųjų tikrai norėčiau atsiriboti dėl to, kad tai yra klausimas susijęs ne tiesiogiai su pačia Laisvės TV, bet apskritai su tuo, kaip reikėtų vertinti faktiškai tokių trečiųjų subjektų dalyvavimą arba galimą dalyvavimą, čia priklauso nuo to, kaip traktuosime rinkimų kampanijose. Nes čia ir buvo sprendžiamas šitas uždavinys, kuris jau buvo sprendžiamas ir Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos atveju ir dar nedaryta. Bet aš suprantu ir vyriausiosios rinkimų poziciją, kad yra labai daug neaiškumų ir dėl to vakar ar užvakar buvo labai ilgas svarstymas, ką daryti. Nes iš esmės ten jau figuruoja ne tik tai Laisvės TV, bet ir kitos partijos, ir kitų partijų atstovai, kuriems iš esmės taip pat grėsia, pavadinkime taip, galimybė būti pripažintiems kaip pažeidusiems tam tikras taisyklės. Bet aš kur čia ir matyčiau sprendimą vis dėl to, ką beje mato ir vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė, kad jeigu mes nenorime spekuliacijų, mes norime aiškumo, o aiškumas turėtų būti nepriklausomai nuo to, ar tai daro Laisvės TV, ar bet kokios kitos organizacijos, mums reikia sutvarkyti rinkimų kodeksą. Nesuprantu, kodėl, kai buvo apskritai rengiamas naujas dokumentas rinkimų kodekso, tai iš esmės liko nesutvarkyta ir nesudėliota. Ir kadangi tai liko nesutvarkyta ir nesudėliota, tai yra ir politikų atsakomybė, nes jie turi matyti gerokai platesnį vaizdą, dėl to, kad tokias akcijas gali tada daryti, iš esmės, suprantame, bet kas. Ir klausimas, kas ir kaip turi būti reglamentuota tokių akcijų atveju, lieka atviras. Tai man atrodo, kad čia dabar yra kamuoliukas Seimo pusėje, politikų pusėje, sureglamentuoti šitą klausimą, taip, kad mes žinotume pagal kokias taisyklės žaidžiame. Taip, jau yra ir tam tikri teismų sprendimai, dabar yra ir VRK sprendimas, bet žinote, aš jums pasakysiu, man abejonių pačiai vis dėlto politologiškai, ir stebint apskritai rinkimus, kyla. Ir, kaip sakiau, nesvarbu, koks subjektas tame dalyvauja, bet visos žaidimo taisyklės turi būti numatytos labai aiškiai. Ir jeigu Seimas neprisims čia atsakomybės, ir nepadarys sprendimų, kuriuos turi padaryti, deja, tiek vyriausių rinkimų komisija, tiek ir teismai gali turėti darbo dar pakankamai ilgai. Rima, laiko daug neturim, bet dar vieną temą trumpai apžvelkim, nes čia čekiukų istorija ir toliau tęsiasi, nors politikai gal norėtų, kad nebesitęstų, bet teisėsauga daro savo darbą toliau ir šią savaitę įtarimų sulaukė ir buvęs konservatorių meras Alytaus rajone stabdo narystę partijoje taip pat. Tai kas toliau šitoje čekiukų istorijoje laukia, dabar jau rinkimams visai ant nosies esam. Tikrai mes matome, kad politikai visiškai linkia pamiršti šitą istoriją ir tik tai nauji pareikšti įtarimai mus ir pačius priverčia vis prisiminti, kad
Istorija vis dar tęsiasi, ji nėra dar sulaukusi savo pabaigos. Tiesa, klausimas, kodėl šiuo atveju narystė yra stabdoma tik dabar. Dėl to, kad informacija apie tikrai ten įspūdingus, vadinkime taip, pasiekimus šitame skandale minėto buvusio mero Vrubliausko buvo seniai paskelbta. Nebuvo nieko naujo. Kur buvo partija konservatorių ir kodėl jie nepabandė jau netgi užbėgti įvykiams už akių, bent jau sustabdant narystę? Na, čia yra atviras klausimas. Bet man atrodo, tai šiek tiek ir indikuoja tai, jog partijos atsipūtė. Partijos galvoja, kad kažkaip jau vis tiek ta problema išspręsta, nebent jau visiškai užmintų ant kojos, taip sakant, teisėsauga, bet kadangi ten procesai lėti, man atrodo, kad visi ir galvoja, kaip čia greičiau pratemti tą laiką, kad praeitų rinkimai ir tik po to prasidėtų, na, jau ta visa tikroji teisėsaugos mėsmalė. Tai aš manyčiau, kad iš tikrųjų ir mūsų visų yra pareiga nepamiršti to, kelti partijoms klausimus ir kelti netgi tiems žmonėms, kurie ir sulaukia įtarimų klausimus ir to nepamiršti dėl to, kad man atrodo, kad tikros atsakomybės iki šiol niekas taip ir neprisėmė, o situacija yra tokia, kad mes tikrai parodėm, jog na, mūsų bent jau savivaldos politikoje valyti tikrai yra ką. Ir valyti ne tik tai tą tiesioginę prasme pakeičiant, pavyzdžiui, tvarkas. Bet klausimas yra ir apie, taip sakant, kadrus. Ir tuos, kurie ir vis dar šiandien, nepaisant visos tos informacijos, kai kurie turi ir mandatus, ir priiminėja sprendimus. Ačiū, Rimu, už jūsų įžvalgas ir keliamus klausimus. Na, mes laidoje toliau prie kitos temos perėsime, prie tų besibaigiančių švenčių pagrindinių žiemos ir tikrai daugelis gal irgi kaip tik šiuo metu svarstot, ką čia ta politika kalėdų eglės galvoje yra ir svarstot, kaip atsisveikinti tinkamai su kalėdų eglutėmis. Tai nupuoštas eglės tikrai galima padovanoti žirgynams. Kuo jiems šios eglės galėtų būti naudingos dabar reportaže? Labadiena, sveikinamės iš Kurtuvėnų, esame žirgynė. Didžiosios žiemos šventės čia jau baigėsi, tačiau pramogo žirgams panašu, kad tik prasideda. Ir žirgai jau pradeda skanauti nupoštas kalėdinės eglutės. Daugiau apie tai mes pasikalbėsime su šio žirgyno atstove. Sveiki gyvi. Labadiena. Žirgai jau pradeda skanauti kalėdinės eglės? Taip, jau po truputį pradeda, nes šventės baigėsi. Tai po truputį jau gaunam eglučių. Tai va, žirgai taip ir skanaujasi, mėgaujasi. Kodėl mėgsta žirgai tas eglutės ir ką gauna iš eglių spyglių? Vitaminų, medžiagų kažkokių? Eglėse daug mineralinių medžiagų yra, jiem patinka, žalumynas, toks sultingas, eglė, pušis, tai pagrindiniai tie dalykai. Iš tiesų, namuose mes puošiame eglutės, pušis, kėnius net. Ar visi tie spygliuočiai yra tinkami žirgams? Nu, kėnių jie nelabai ėda. Pagrinde tai eglė pirmoji vietoj, paskui galbūt pušis eina. Ir ką norėčiau pabrėžti, kad eglė turi būti žalia. Visų pirma, nenukritę spygliai, žirgai tokių neėda, jinai turi būti gyva. Nu, jeigu ten vos, tai nieko baisaus, bet turi laikytis, nes kitaip neės gyvūnas. Ką dar reikia žinoti, norint padovanoti žirginui eglutę, kokia ji turi būti? Visų pirma, be žaisliukų ir nenaudoti cheminių tų, kad jinai būtų natūrali. Nenupurkšta. Taip, taip. Kokią parsinešėm iš miško, tokią ir atvežam. Taip. Ar žmonės po švenčių atkeliauja čia su tom eglutėm, ar sulaukia dovanų? Būna, kad atvažiuoja su eglutėm, kas su šakom, būna ne tik eglučiai ir obolių ar morkų paskanauti žirgam, palepint taip juos aplankyti. Kas pajot, kas tiesiog skanupu. Ar ilgai užtenka tų kalėdinių eglučių, ar žirgai greit jomis pasisotina, ar ilgai mėgsta jas skanauti? Nu, kadangi pas mus žirgynė apie 20 žirgų, tai priklauso, kiek žmonių atveža tų eglučių, kiek turim, bet taip sueina pakankamai greitai, jam patinka ta žalumynas. Eglutė turbūt ne tik maistas, bet ir žaislas. Taip. Nes jie skabydami žaidžia, primina, kaip sakyt, kol atsikanda, greužia, žaidžia su jais. Kada sulaukite daugiausiai tų eglučių? Ko gero aplink tris karalius?
po trijų karalių jau pirmą tą savaitę, antroji savaitė, nes iškart gal nespėja žmonės nupuošti jų, tai jau sekančiai savaitėj po trijų karalių. Tai laukite tokių dovanų? Taip, laukiam tikrai. Ačiū Jums už pokalbį, o dabar pasikalbėsime su šio žirgino vadovu. Sveiki gyvi. Labą dieną. Žirgai gauna dovanų skanėstų. Kaip atsilygina, kaip atsidėkoja už tai? Koks yra tas jų galbūt darbas? Tai žirgai pas mus dirba ir kaip hipoterapijos atstovai, mokykla jojimo. Visos pramogos, tai vat laukiam, kada sniego daugiau bus, galėsime į roges kinkyti, vasaros sezonų bričką ir edukacinės programos. Anksčiau pamenu, žirgai egles skanaudavo po švenčių lauke. Dabar manieže tai daro, tai kodėl tie žirgai nelauke? Dėl šalčių šiai dienai. Jeigu biškelį nukris temperatūra, ir galėsim vėl išvesti laukus. Koks šaltis jau yra žirgams pavojingas? Mes žirgų realiai iki minus 10 dar išvedam, o jau virš minus 10 jau stengiamės nevesti. Kodėl? Kas gali atsitikti? Ir dėl peršalimo ir antras dalykas, čia kaip turim sąlygas, tai realiai mums viduje geresnės galimybės yra. Ir ta hipoterapija, kiek tai yra svarbu, ar žmonės naudojasi, ar tai yra, na, laukiamas toks dalykas? Tikrai laukiamas. Šiai dienai pas mus yra trys žirgai, kurie pritaikyti hipoterapijai. Ir žmonių atvažiuoja, nu, tikrai nemažai. Eilė. Taip. Kokią naudą teikia hipoterapija? Visa keriopa. Tiek ir psichologinė, emocinė būsena, fiziologinė, kurią realiai vaikas ar ten suaugęs žmogus ant žirgo jodamas terapijos metu realiai ir raumeninas formuojasi. Tai iš tikrųjų didelę naudą turi. Labai ačiū Jums už pokalbį, štai draugas atkeliauja jau pas mus. O iš tiesų tokia kalėdinių eglių dovanojimo tradicija nėra didelė naujiena. Kai kuriuose šalyse, ypač Vokietijoje, kalėdinės eglės žirgams yra dovanojamos jau ne vieną dešimtmetį. Grįžtame į studiją. Ačiū Ainai ir jos žirgams, sutiktiems, o mes ir jūs LRT Facebook'e paklausėm, ar jau nupušėte kalėdų egles ir matom, kad dauguma to dar nepadarė, tikrai dar yra laiko, dar ne trys karaliai, bet labai gerą manau idėją išgirdote, kurgi tas eglutes, kurių jums nebereikia, galite panaudoti. Trumpa pertrauka ir netrukus grįšim. Tema iš užsienio ir už Atlanto New Yorko teismas pradėjo viešinti asmenų minimų Jeffrey Epstein'o bylos dokumentuose pavardes. Ir priminsiu šiek tiek, kad finansininkas kaltintas lytiniais nusikaltimais, bet bausmės nesulaukė, nes mirė kalėjime. Su užsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė išsamiau šią temą apžvelgsime. Sveika, Indrė. Sveika. Kažkiek priminkime tą kontekstą, nes jis vis tiek keleriais metais atgal mus nukelia. Netgi ne keleriais, o keliais dešimtmečiais. Na, ta veikla fiksuota 9-10 dešimtmetyje, tai jau senokai, bet pirmą kartą į akiratį, teisėsaugos akiratį, Epsteinas pateko 2005-aisiais. Tai tikrai jau senokai. Tada buvo pradėtas tyrimas dėl, na, mergina pateikė, 14-metė mergina pateikė skundą seksualinių išnaudojimų, būtent apkaltino Epsteiną. Ir kiek žinoma dabar, tada maždaug 30 merginų, panašaus amžiaus, nuo 13 iki 17, taip pat susisiekė su teisėsauga, kaltinimų kaip ir tokių nepateikė, bet na, liudijo, kad ir jos tą patį išgyveno. Buvo atliktos kratos, buvo paimti dokumentai, bet viskas baigėsi tuo, kad Epsteinas 8 metais pripažino savo kaltę, bet pripažino kaltę dėl to vieno atvejo, tos 14-metės merginos. Ir ne, kad ją išnaudojo, o kad iš jos bandė nusipirkti seksualinių paslaugų.
tada gavo 18 mėnesių kalėjimo, kurios iš esmės net neatlikinėjo, nes buvo pasirašytas tada slaptas susitarimas, kuris vėliau ir išaiškėjo. Jis tiesiog leido vakarus naktis kalėjime, o dieną galėdavo savo keliauti, dirbti iš esmės. Tai bausmė buvo tokia irgi labai palengvinta. Buvo, žinoma, įrašytas į seksualinių nusikaltėlių sąrašus, bet iš esmės tik tiek. Ir būtent tas susitarimas buvo slepiamas ilgą laiką ir aukos metų metus bandė tą susitarimą paviešinti, nes buvo būtent sakoma, kad aukos negali jo žinoti, kas buvo jame. Ir po to paviešinimo, kai buvo pasiekta, kai buvo nustatyta, kad jis yra neteisėtas, teisėsauga vėl atkreipė dėmesį jo nusikaltimus, buvo pradėtas naujas tyrimas ir 19 metais jis buvo apkaltintas jau prekyba žmonėmis su seksualinio išnaudojimo tikslais. Pasodintas štai šį kalėjimą, kur matom vaizdus. Ir 19 metais jis kalėjime nusižudė, nesulaukęs bausmės. Bet taip pat labai svarbu paminėti kitą asmenį, kur matėm irgi ekranuose nuotraukas. Tai yra Ghislaine Maxwell, jo buvusi mergina ir bendrininkė, kuri šiuo metu atlieka bausmę. Ji buvo nuteista 22 metais už padėjimą merginų, jaunų merginų, nepilnamečių merginų, radimą ir iš esmės tokio didelio prekybo žmonėmis tinklo organizavimo, padėjimą jį organizuoti. Tai toks yra viso šito reikalo kontekstas. Patys dokumentai, apie kuriuos dabar kalbam, kad pradėti viešinti, kodėl būtent dabar tas laikas, kada jie viešinti? Jų paviešinimo buvo irgi prašoma jau ne pirmus metus, nuo 15 metų, jeigu neklystu. Dabar viešinama, nes teisėjai galiausiai nusprendė, kad nėra jokios priežasties slėpti, kas yra juose pasakyta, nes daug jau yra žinoma ir taip. Tai dabar buvo atskleisti ir vis dar atskleidžiami, vakar, tarkim, apie 1000 dokumentų, šiandien apie 300 puslapio turiu omeny. Tai yra ir susirašinėjami, kurie buvo byloje nagrinėjami, tai yra ir pareiškimai, tai ką liudijo davė priesaiką žmonės, tai tiesiog, kad nėra priežasties to slėpti ir teisėjai paviešino. Ką tai reiškia, yra du tokie irgi aspektai. Dalis mano, kad tai galėtų reikšti, kad tai keičiasi pati teisinė sistema ir pati kultūra teisinės sistemos, kad rimčiau žiūrima į seksualinius nusikaltimus ir tuo pačiu, kad mažiau norima dangstyti įtakingus žmonės, nes Epsteinas buvo labai įtakingas, sukosi ne vieną dešimtmetį, sukosi tose ratose tarp įtakingų politikų, Hollywoodo garsenybių, bankininkų, finansininkų, pats buvo milijardierius, turėjo daug turto, turėjo salą savo privačią lėktuvus. Tai kad tokiem žmonėm nebūtų užveriamos akis, vien todėl, kad jie yra įtakingi. Kitas aspektas, ką tai galėtų reikšti, kad kitos aukos, kurių skaičiuojama šimtais, galės dabar pačios kreiptis į teismą, nes tie dokumentai yra vieši, jie yra jam prieinami ir bus lengviau savo gauti kažkokį, nebūtinai kompensaciją, bet kažkokį nusiraminimą. Ir Inga, apie tas žinomų žmonių pavardas dokumentuose dar išsamiau pakalbėkime, nes čia ir Jungtinių valstijų prezidentų, ir Jungtinės karalystės karališkosios šeimos tam tikrų pėdsakų yra. Tuose dokumentuose yra apie 150 žmonių paminimą, bet irgi reikia akcentuoti, kad didžioji dalis tų žmonių yra tiesiog asocijuojami, gal dirbo, tarkim, Epsteinui. Kad paminėti nereiškia, kad būtent kaltinami ten kokios bendrininkai. Taip. Iš esmės niekam nėra pareikšti įtarimai, kurie tie žmonės yra minimi. Ir trumpai pasiklausykime vienos teisės ekspertės įžvalgų. Svarbiausia, kad išviešinta daugybė vardų, bet kartu reikia pabrėžti, kad daugelis jų yra nekalti. Tai buvę darbuotojai, asmenys, kurie vakarieniavo ar dalyvavo vakarėlėje Epsteino namuose. Tai nebūtinai žmonės, kurie buvo susiję su jo ar Ghislaine Maxwell nusikalstamais veiksmais. Manau, vienas laimingiausių žmonių planetoje dėl šio dokumentų paviešinimo turėtų būti Alanas Dershowitzas, kuris reikalavo juos paviešinti, kad įrodytų esantis nekaltas. Bilas Klintonas taip pat neprieštaravo, kad šie dokumentai būtų paskelbti. Turbūt labiausiai nerimauja princas Andrew. Tai matyt, reikėtų aptarti būtent princą Andrew. Viena iš kaltinusių Epsteiną ir Maxwell taip pat buvo pateikusi ieškinį ir prieš princą Andrew dėl trijų atskirų incidentų, kur buvo teigiama, kad Maxwell vertė ją
teikti seksualinės paslaugas princui, kurį matom tarp kitko ekranuose antras Elžbietos antrosios sūnus. Žinoma, karališkoji šeima atmetė viską, galiausiai buvo į teismą nenužengta, buvo pasiektas susitarimas, bet dabar dokumentuose yra nieko naujo iš esmės nepasakoma, bet yra kitos moters, merginos, tada paauglės parodymai, vėlgi duoti prisiekus, nemeluoti, tai irgi labai svarbu paminėti apie tai, kaip tariamai princas Andrew iš esmės prie jo seksualiai priekabiavo graibydamas viename iš Epstino butų. Tai tikėtina išauks tokį žiniasklaidos dėmesį. Donaldas Trumpas, kurį matome ekranuose, irgi buvo paminėtas, bet jis paminėtas tik tai cituojant Epstiną, kai skrido su keliomis merginomis pro vieną valstijų ir turėjo leistis ir sakė, o galėsim susitikti su Trumpu. Bilas Klintonas irgi buvo paminėtas vien cituojant Epstiną, neva tai Epstina sakė, kad Bilui Klintonui patinka jaunos merginos, bet vėlgi tai nėra jokie kaltinimai. Jis, Klintonas pripažino, kad turėjo ryšių su Epstinu, naudojusi jo lėktuvai, skrisdamas į Afriką humanitariniais tikslais, bet po 2008 teismo teigiama, kad nutraukė visus ryšius. Ačiū tau, Indre. Matyt, artimiausiomis dienomis, kai viešinami dokumentai ir daugiau dar informacijos bus šią temą, o dabar jūs kviečiame į Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejų, kuris dabar plačiau duris atveria žmonėms su negale. Jame 9 mėnesius vyko toks bandomasis projektas, vadinosi jis muziejus kiekvienam. Tad ko projekte pavyko pasiekti, kokių priemonių pasitelkta, kad muziejuje tikrai galėtų lankytis visi norintys, domėjosi kolegė Kaune Jūratė Nilionytė. Labadiena, pernai atliktas tyrimas parodė, kad ne visi muziejai yra draugiški ir ne visose muziejose galima apsilankyti žmonėms su negale, o čia nacionalinėme Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejuje 9 mėnesius vyko projektas, jo rezultatai bus šiandien aptariami apie tai, ką pavyko pasiekti iš tiesų ir kaip atverti duris kuo plačiau žmonėms su negale. Mes pakalbėsime ir su muziejaus vadove, bet dabar pirmiausiai noriu pristatyti mūsų pašnekovą Donatą, kuris buvo kaip ir konsultantas šio projekto. Na, tai ką jūs norėtumėte akcentuoti? Kas jums svarbiausia, norint lankytis muziejus? Iš tikrųjų, tai yra labai džiugu, nes aš turbūt esu jau tos kartos, kada aš galiu palyginti, kada nebuvo visiškai į negaliuosius kreipiamas dėmesys ir kada dabar ir tokie kaip Čiurlionio muziejus, jie atsilaujina, tikrai deda visas pastangas, kad tas neįgalusis jisai galėtų ateiti ir net jausi neįgaliuoju ateidamas į muziejų. Ar jums patogu viską pasiekti? Ar jau išbandė tos maršrutus? Taip, man teko išbandyti, aš tikrai džiaugiuosi atsiradusią tokią galimybę, iš tikrųjų džiugu matyti, kaip Kaunas atgyja ir apskritai, kad legalė patampa gale ir tu nebeturi galvoti, ar aš čia galiu nuėti tenai, nes ten bus nepritaikyta ar kažkas. Jau vis daugiau vietų atsiranda, kur tikrai to nebereikia galvoti ir tai yra džiugu. Donatai, ar daug žmonių su negale lankosi muziejose? Kaip jūs pats matote? Aš manau, kad turbūt ne tiek daug už tai, kad tos informacijos, jos iki šiol jos nebūdavo tiek daug. Ir tas neįgalus žmogus kartais turbūt net norėdamas pakliūti tą muziejų, net netikrina, kad ar jis galės ten pakliūti, nes tos informacijos nėra ir jis galvoja, ai, nu vis tiek negalėsiu, tai kam čia man jaudintis ir pergiminti dėl to, kad aš vis tiek nepakliūsiu. Ir kaip labai nustemba, kad va, tikrai yra galimybė, reikia tik tai norėti. Donatai, ačiū Jums, gerą vizitą muziejoje, mes su Rūta apie projektą, kuris tęsiasi beveik metus, galime sakyti, Rūta, ką pavyko pasiekti, kaip tas projektas vyko? Tai projektas vadinasi muziejus kiekvienam ir bandėm padaryti tokius sprendimus, kurie leistų žmonėms su negale lankytis kaip galima savarankiškiau. Bandėme sukurti priemonės žmonėms su regos, fizinė, intelekto ir šiek tiek trupučiuką su klausos negale. Tai yra bandomasis projektas ir ne viskas dar yra prieinama arba Donatas labai džiaugiasi, kad turi daugybę galimybių, bet iš tikrųjų
pabandymą, bandysim, kad dar daugiau galėtų pasiekti muziejus. Dar direktorė papasakos, tačiau maketas, iš tiesų, prie kurio žinau tikrai direktorė, ilgai dirbot ir nuoširdžiai dirbot, ko jisai bus naudingas? Čia visas tas projektas yra naudingas visai netikėta mums linkme pasisuko, todėl kad mes pradėjom tarsi norėdami būti atviresni žmonėms tam tikrom negaliom. Bet įvyko taip, kad mes pabandę įsidiegti šitas sistemas, mes supratom, kad tai yra iš viso naudotina bet kam ir žymiai platesniam ratui ir tai auditorijai ne visai tai, kuriai mes orientavom konkrečiai. Na, kaip ir šitas maketas, pavyzdžiui, jisai buvo skirtas tarsi žmonėms su regos negale, kad jie galėtų pačiupinėti, pajausti, į kokį didingą pastatą jie atėjo, pajausti architektūros formas. Bet turėdami tokį modernizmo architektūros šedevrą, mes dabar galim puikiai pradėti bet kam ekskursiją nuo to, nes ne kiekvienas dronų pakilęs gali apžiūrėti, kokio įspūdingumo kompleksas yra mūsų muziejus. Tai ir šitoj vietoj mes galim naudoti. Kita vertus, jisai šviečia, žiba ir parodo, kokio grožio pastate žmonės atsidūrė. O aišku, žmonėms su regos negale tai yra iš tikrųjų įdomu liesti, čiupinėti, pajausti visą teritoriją, per kur jie gali ateiti, išeiti. Tai projektas davė visiškai, mano galva, netikėtų rezultatų, kaip ir, pavyzdžiui, muziejui atsiradus vieninga ženklinimo sistema. Tai aišku, bus ne tik žmonėms su tam tikra negale, bet kuriam žmogui, kuris atsidarė muziejui, mūsų labai sudėtingas muziejus. Labai sunku orientuotis, tai visa tai padės ir kiekvienam iš mūsų. Tekstų rašymas įmiklino mus pasižiūrėti visai kitaip, kaip yra rašomi, pavyzdžiui, eksponatą arba parodą pristatantis tekstai. Kad būtų suprantama žmonėm, pavyzdžiui, su proto negalia kažkokia tai. Tai pasirodo, kad nieko čia mes gudriau nepadarysim, kuo paprastesnis tekstas, lengviau prieinamas bet kuriam lankytojui. Žodžiu, mes mokomės pamokas susijusias ne tik su šitais žmonėm, kurie mes norim atsiverti, mes atveriam savo galvas. Ir tai, aišku, yra pilotas, yra bandomasis projektas ir mes labai tikiuosi, kad atrasim tas klaidas, kurių galbūt tikrai negalėjom numatyti, nes kaip nenaudojamas daiktas, tu nežinai, nusiperki, išpakuoji gražu, pradedi naudoti, staiga kažkas netinka, nepatogu ar reikia kažką pakeisti. Tai aš manau, kad tam yra labai gerai, kad tai yra bandomasis projektas ir manau, kad mes tikrai, jeigu, kad tik tai tuo nesibaigtų, kad tik galėtumėm į toliau. Smagu, kad atvėrėt galvas ir duris, svarbiausia, žmonėms su negale, kurie laukiami čia Nacionalinėme Mikalojaus Čiurlionio dailės muziejuje. O mes grįžtame į studiją Vilniuje. Studijoje jau čia iš karto pasitinku kitą kolegą Darių Matą. Sveikas, Dariau. Labą. Socialinius tinklus apžvelgsim ir pirmiausia čia apie Ukrainą ir Šiaurės Korėjos raketą Ukrainoje. Taip, iš tiesų patvirtinta visai neseniai apie tai, kad Ukraina patvirtino visai neseniai, kad per paskutinį apšaudymą raketomis rusų raketų buvo panaudotų ne tik rusiškų, bet ir Šiaurės Korėjos gamybos. Ir apie tai buvo iš tiesų kiek anksčiau kalbėta. Jungtinės Amerikos valstijos pirmosios tokią versiją iškėlė, tačiau ilgai to netvirtino patys ukrainiečiai, bet dabar jau tam nėra jokių abejonių. Apie tai prakalbo prezidento Volodymyro Zelenskio kabineto žmogus Michailo Podoliakas, sako, kad tai tam tikra prasme dar naujas etapas šiame ir taip jau labai krūviname ir genocido bruožų turinčiame kare. Ir sako, iš tiesų, ar 21 amžiuje gali kas nors įsivaizduoti, kad tokie dalykai galėtų vykti. Apie tai rašo ir kiti ukrainiečiai, štai Antonas Geraščenko, sako, kad pasak jo paties šaltiniais teigimu, kad Rusija naudoja tokias raketas ir jau tikrai seniai planavo raketas tokias naudoti ir bent jau dar kokių porą atvejų yra buvę prieš naujuosius metus, kai būtent tokios raketos skriejo į Ukrainos teritoriją. Dabar daugiau atsiliepimų apie tai ir sako, kad nepaisant to, kai kurie žmonės stebisi, kad tai yra iš tiesų naujas karo etapas, nes Rusija peržengė matytos paskutinius likusius, dar neperžengtus jungtinių tautų susitarimus, juos sulaužė, panaudodama ir pirkdama tokią ginkluotę iš Šiaurės Korėjos. Apie galimas sankcijas be abejo kalba ir jungtinės valstijos, bet dar nemažai yra ir kalbu apie tai, kad galbūt tai pagaliau ir taps pretekstu vakaram
kiek labiau atsigręžti vėl į Ukrainą, prisiminti savo pažadus ir remti ją šiame kare. Ir na, apie tai tikrai nemažai tų diskusijų. Yra ir nemažai baimės, ką iš tiesų tokie ginklai Rusijos rankose gali padaryti, nes štai šios balistinės Šiaurės Korėjos raketos, jos pasižymė savo dideliu nuotoliu, gali pasiekti taikinius už 800-900 km nuo paleidimo vietos, tad Rusai gali įkurdinti paleidimo taškus pakankamai saugiai savo teritorijoje, kur nepasiektų jų ukrainiečiai, na, o štai mainais tuomet jau praktiškai visą Ukrainos teritoriją atakuoti. Ir taip pat štai matome vieną iš tų pavyzdžių, kai sako, kad, na, iš tiesų, kai kitą kartą pamatysite Šiaurės Korėjos krintančias ar kitas Ukrainą, tai žinokite, kad tai yra vakarų politikų, na, tam tikro abejingumo ženklas, tai prašo vienas iš vartotojų. Taip pat yra ir prisiminta, kad ne tik yra kažkokie konkretūs dabartiniai galbūt norai, bet yra ir seniai įsipareigojimai, kurie niekada nebuvo įvykdyti. Tai štai pavyzdžiui, Vokietija, nors ir buvo kalbėta, kad galbūt suteiks tolimo šaudimo ginkluotę, tačiau jos taip ir nesuteikė Ukrainai, o žinoma, kad būtent tokiais ginklais Ukraina pakankamai sėkmingai tikrai smūgiavo ir į okupuotą Krymą ir sunaikino ne vieną svarbų Rusijai laivą ir ne vieną svarbų lėktuvą, tačiau tokios ginkluotės jai kažkodėl nesiunčia Vokietija. Ir aišku, yra ir tų, kurie apskritai istoriškai pažvelgia, kad ne pirmas kartas, kai Ukraina yra paliekama tam tikra prasme ant ledo. Štai kaip rašo Mikaelas Makvolas, apžvalgininkas, sako, 94 metais buvo nuginkluota Ukraina su vakarų valstybių tokių paraginimų, tuomet branduolinį ginklą Ukraina perdavė Rusijai. Kiek dar vėliau, 2014, sako, nebuvo pakankamos reakcijos apskritai į tai, kas vyko Ukrainoje, kai Rusija užpuolė vėliau ir aneksavo Krymą. Na ir, sako, 22 metais ta reakcija buvo pakankamai lėta ir su tokiu atsargumu ir pernelyg galbūt atsargumu pamatuotumu. O štai dabar, sako, vėlgi situacija yra tokia, kokia yra, vėl yra įstrigusi parama tiek Jungtinėse valstijose, tiek ir Europoje. Kito temą dariau apie Rusijos milijardieriaus Abramovičiaus vaikų pasus tęsiasi. Taip, kiek daugiau informacijos jau išvydo dienos šviesą. Šarūnas Černiauskas, žurnalistas, kuris beje pirmasis ir prabilo apie tai, kad šio sankcionuoto rusų milijardieriaus vaikai turi Lietuvos pasus, sako tai štai, sako laba diena. Visų pirma, žinom, kad Abramovičiams pasai buvo vienu pasibaigę, tačiau jie po to buvo pratesti, išduoti nauji, o štai vienas jų tai yra spalį, kai Romanas Abramovičius jau buvo sankcijų sąrašo semuvis. Imkit ir skaitykit, sako Šarūnas Černiauskas savo šiame įraše. Jis taip pat dalyjasi ir štai tokiu dokumentu, sako, kas čia per nesąmonę jūsų ekrane. Ir štai galim pamatyti, kaip atrodo tas dokumentas, yra teisės aktas, kuriuo ir buvo atkurta pilietybė, tačiau teisės akte te matome vieną vienintelę eilutę, kad teisės akto tekstas neskelbiamas vykdant valstybinės duomenų apsaugos inspekcijos reikalavimus. Tad tai piktina taip pat internautus ir sako Černiauskas, kad akivaizdu, jog duomenų sargai kažkada smarkiai užsiautėjo ir privertė valstybės institucijas cenzūruoti dokumentus, kurie šiaip jau turi būti vieši, sako Šarūnas Černiauskas. Į tai reaguoja ir politologė Gabrielė Burbulytė Tsiskarišvili, kuris sako, kad jai tai primena kiek ankstesnį komentarą ir kiek ankstesnį istoriją, kai buvo diskutuojama ar kalbama apie tai, kad štai pavyzdžiui generolo sūnus, tai čia kalba yra apie Lietuvos kariuomenės vadą, kuomet buvo nuomojamas būstas iš sūnaus ir tuomet etikos sargai taip pat svarstė, ar tai yra pažeidimas ar ne, ir žmonės diskutavo daug apie etiką, ar pilnametis sūnus yra šeimos narys, o galbūt tai yra jau atskiros šeimos narys. Tad sako, galų gale vėl tektų grįžti matyti vėl prie tos diskusijos, ar saugi vaikai tikrai negali pamokyti savo tėvų, kaip reikėtų elgtis ir kaip nepažeidinėti įstatymų. Ir tuo pačiu, sako, matyt, turim stiprinti ir savo teisinę bazę. Ir taip pat, tam tikrą prasme, tai būtent bedaro interpretavimus, tai duomenų apsaugos interpretavimus viešojo erdvėje ir viešiems asmenims, tai prašo politologija. Dar viena tema yra toks neįprastas policijos vaizdo pasidalymas ir prašymas.
Iš tiesų, būtų netgi gal sudėtinga papasakoti, neparodžius, tad tą ir parodžiusi, Lietuvos policija kreipėsi į socialinių tinklų vartotojus apie tai, kad dar gruodžio 20 dieną Vilniuje Švitrigailos gatvėje įvyko toks susidūrimas, kai pėstysis ne per perėją kirto gatvę, buvo partrenktas autobuso ir pasišalino iš įvykio vietos. Ir galima matyti tą epizodą štai šiame vaizdo įraše, matome, kaip atvažiuoja autobusas ir na, keletą metrų partrenktas skrieja jaunuolis į šalį. Pameta ir savo daiktus asmeninius, bet vėliau juos kuo ramiausiai susirinkęs tiesiog nueina į šalį, o štai matome autobusas sustojęs, įsijungia savarinės šviesas, skilęs stiklas ir kaip vėliau policija pranešė, viduje autobuso dėl staigaus stabdymo buvo sužeisti du keleiviai. Tad šis jaunuolis yra šiuo metu ieškomas dėl pasišalinimo iš įvykio vietos ir policija prašo visų, kurie galbūt atpažino šį jaunuolį, kreiptis ir suteikti informacijos. Ačiū tau, Dariau, už socialinių tinklų apžvalgą. Tikrai būkime visi atsargus eisme, net jei ir esame štai pėstieji, tikrai matome, ne tik patys galime nukentėti, bet ir kiti gali nukentėti dėl mūsų neatsakingo elgesio. O aš dėkoju jums, kad buvote su mumis šias 2 valandas laidoje Labą dieną Lietuva. Visai netrukus jo vieta ir naujausios žinios ir linkiu gražaus jums savaitgalio. Pasimatykime pirmadienį. Iki.